Kauno technologijos universiteto humanitarinių mokslų fakulteto studentas Taibė Humsa gruodžio 1-ąją sukvietė visus gyvo garso muzikos mylėtojus į 2 dienų gyvos muzikos festivalį Sidabrinė styga. Tai yra festivalis, kuris vyksta jau 5 metus iš eilės. Mes ganėtinai jauni. Prasidėjo viskas nuo idėjos, kad tai turėtų būti studentų kurta muzika arba atliekami kūriniai. Ir po truputėlį plečiamės, trukdavo anksčiau 1 dieną, vaišindavom arbata, o dabar nebevaišinam, trunka 2 dienas. Renginyje šiemet klausytojus džiugina jaunieji atlikėjai ir visiems žinomi kūrėjai. 1-ąją dieną koncertuoja studentai bei moksleiviai, tai yra jiems skirtas vakaras. 2-ąją dieną koncertuoja Andrius Kaneva, koncertuoja Justas Jankauskas, kuris studijuoja mūsų fakultete, humanitarinių mokslų fakultete, Renata Novogretskaitė, kuri taip pat yra buvusi KTU studentė, bei Erasmus studentas, kuris yra atvykęs studijuoti mūsų universitete. Make me feel this way. What a wicked game to do, to let me dream of you. Let me dream of you. 1-ąją festivalio dieną pasirodė didžiai scenai dar nepažįstami atlikėjai. Mes apskritai dalyvaujam kaip kolektyvas 1 kartą, tai yra kažkas tai naujo ir įdomos iš tikrųjų. Buvo ir mūsų kūrybos viena daina ir buvo šiaip tokį draivą pasigavom, kad tiesiog būtų ir mums smagu, ir publikai smagu. Šiaip dar labai mažai laiko groju kokius metus. Tiesiog norėjau pabandyti save, kaip žmonės reaguos, kaip pati jausios, kiek streso patirs. Pamačiau, kad kitų turi tokių, jau, kaip esu girdėjusi, jau ne vienas toks renginys, kad va, susiburia studentai, kas groja, kas kaip atrodo technologijų universitetas, bet tokių kūrybiška pusė irgi yra. Su patyrusiais muzikantais pasirodyti buvo pakviesti studentai iki lapkričio 22 dienos užsiregistravę internetinėje svetainėje ir sulaukė didžiausio publikos palaikymo 1-ąją festivalio dieną. 2-ąją dieną koncertavo nepakartojamasis Kaneva, Jankauskas, Novogretskaitė ir svečias iš Korėjos Edžin, Lietuvoje viešintis pagal Erasmus studentų mainų programą.